Okay, first I want to congratulate to Ritas for the win. Comment about the game. We lost the game on the boards. 19, they have 19 offensive boards. So I think our approach to the game was so soft. We received two easy baskets under the basket. And with this kind of teams like Ritas, who they have level and quality, we cannot be in the game. Too many easy turnovers. They score 20 points from our turnovers. So again, that's it about the game. Any questions? No, was it strange coming back to Vilnius and playing against their former team? It's normal to see here around familiar faces, but this is just job. We are just professional, and we should stay like this. Any more? Could you say that at the moment Ritas is a stronger team than last year? This is not my job. There are a lot of assistants, they can make analysis, a lot of coaches, so I cannot compare, you know, because I am not involved in the team. You can compare if you're involved in the team. How long you will head coach of a team? For whole season or it's... Of this you need to ask management of the team, not me. Norėčiau pasveikyt vyrus su neblogu žaidimu, visų pirma su nebloga gynyba. Nes tuos uždavinius, kuriuos statėm gynyboje, apsiginti, neduoti mes daugiau 60 taškų, mums tas pavyko. Polime turėjom šiek tiek problemų, ypač antram kelinukį, kai buvo padaryti keli keitimai. Bet neakcentuojame tuos dalykus ištaisysim, o už gynybą ačiū vyram, tikrai buvo šaunu. Treneri Marko Karterio žaidimas nenuvėlė jūsų? Anksti kalbėti, aišku, žinot, kad taip, aš nenoriu, kad jis taip žaistų. Aš bandau jį surasti, pakol kas nepavyksta, ginasi jis neblogai, polime turi problemų, bet problemos tokios, jis gali įmesti mum 10-15 taškų, šiuo metu jis antras rungtynės iš eilės mum nepataiko. Na, yra laiko, žiūrėsim. Jis yra stiprus pick and roll gynyboje ir stiprus vienas prieš vieną gynyboje, ko mums šiuo metu reikia, nes aš pernai mes turėjom Margerį, šiemet Margeris mums pakol kas neduoda to, ką jis davė mums pernai, tuos paskutinius mėnesius ir, na, aš manau, Margeris pasitems. Kaip keisis komandų žaidimas, kai Mauro Kefalidis? Na, mes vis tiek turim turėti po krepšių žaidėją, kuris moka žaisti nugarą. Ir mes turime eilę derinių, bet negalim jų naudoti, nes, sakysim, Robertui trūksta jėgos, Martynui trūksta gal techninių veiksmų pakol kas, nors tą linkmę mes dirbame. Na, aš manau, Mauro Kevalidis būtent tas žaidėjas, kuris mums paspręs vidui reikalus, tada atsilaisvys mūsų metikai, nes dabar mes matom, aš tikiuosi daugiau iš mūsų metikų, mes turim visą krūvą metikų, bet neįmetam, nedominuojam šioj srityje, turim tikrai gerus metikus. Vien dėl to, kad mes neturim vidurio, kur galėtume sutraukti gynybą ir išmesti laisvus metimus. Barano pataikymas prastas iš toli šį sezoną, kokias gal priežastis, aišku? Na, jis dirba, jis daug treniruojasi. Aš manau, kad visi mes negeriausios sportinės formos, vien dėl to, kad atlikom labai didelį fizinį darbą. Ir šiuo metu tokioj, kaip sakytume, esam fiziniai duobėjai, bet laukiu tos rekompensacijos, kada ta jėga grįž greičiu, laisvumu. Ir mes žinom Barano talentą įmesti. Ir todėl mes stebėmės, kai jis dabar ne taip meta, kaip jisai mesdavo visada, bet tai žmogus, kuris tą darbą atliks, aš net nebejoju. Gynybai tikrai neblogai susidarojom su varžovų polimu. Tikrai treneris pagyrė, kaip gynė, mes tikrai su didelė energija kovojam, bet polime tikrai nei žaidėjai, manau, nei treneriai netenkino polimas, nes tikrai daug metimų prametėm, mažas labai pataikymo procentas, tokių neapgalvotų metimų, manau, daugiau. Klausimų? Taip, puikiai žaidė šį sezoną, stabiliai gerai, su kuo tai labiausiai susiję, ar, kaip sako treneris, per trumpą laiką galima tokią
didelę pažangą padaryti, ar kad trenerio čia yra nuopelnas, ar kokios tos pagrindinės priežastys? Gal pradėti visų pirma nuo vasaros reikia, tikrai daug papildomai dirbau po sezoną. 20 metų rinktinį gavau daug pasitikėjimo, praeitais metais tikrai irgi. Tikrai žiauriai geras trenerių štabas, labai gerai dirba su manim, noriai visada prieš treniruotės padeda, patarimus dalina ir tikrai labai džiugas. Šiandien per rinktinės koordinatės porą kartų labai stipriai aprėkė. Ar tas rėkimas dar užveda labiau, ar išmuša iš vėžių? Užveda, nes tikrai noris tada dar geriau susiginti ir kad treneris būtų patenkintas.